Vėlgi priklausomai nuo jūsų turimas darbinės patirties, CV ilgis ir turėtų migruoti. Jeigu jūsų visiškai neturi darbinės patirties, ar turi tik tai vasaros studentavimo laikų darbinės patirties, tai yra tikrai labai didelė rekomendacija išsitekti vieną puslapį. Ir tai yra natūralu, jeigu jūs savo darbinės patirties neturi ir jūs neturit ko parašyti, ar ne, tai jūsų tikslas ir yra per praktikas tą patirtį ir susirinkti. Gankis tai atrodo, kai žmogus neturi darbinės patirties, yra jaunas antro kurso studentas, ar ne, jis prirašo labai trijų puslapių CV. Tai jis vyrai rašyti tik esminį informaciją. Jeigu darbinės patirties daugėja, tai žinoma, tas CV yra visai išdidėja, bet rekomendacija, aš manau, tikrai turėtų būti galimybė išsitekti į du tris puslapius. Nebent tai yra labai specifinė pozicija, projektų vadovo arba developerio, kur jau reikia papildomai juos nesu priedais, kad rekomenduotume CV rašyti. Ir skaitant CV, didžiausias fokusas yra kreipiamas į 2-3 paskutinės darbovietės. Tai jas galbūt reikėtų labiau detalizuoti. Tai, ką jūs darėt prieš galbūt 10 metų, 15 metų, tikrai nebėra taip labai aktualu, todėl pačias pirmasias darbovietės arba jūs galite iš visų nenurodyti, arba joms skirti tik tai kelias eilutes, kad matytųsi jūsų turima patirtis ir darbinę istoriją.